baseinas neveikia, bet pasirodo veikia ir nesvarbu, kad jisai purvinas visas. Dar viena kelionės diena. Atsikėliau, papusryčiavom ir kelias valandas važiavom iki Jozemitų parko. Tai šiandien dienos planas praleisti dieną Jozemitų parke, nors dabar jau yra 1 valanda. Bet pamatyti kuo daugiau, pasivaikščioti ir paskui galbūt šiek tiek judėti link sekančio parko, kurį norėsime aplankyti rytoj, tai Sekvojas. Iki Sekvojas ten irgi yra netol 200 mylių nuo mūsų, tai reikia kažkiek šiandien nuvažiuoti, kad rytoj nebūtumėm vėlai, kaip šiandien važiavom į šitą parką. Apsilankymas Josemitės nacionaliniame parke suteikia galimybę patirti vieną iš gražiausių ir įspūdingiausių gamtos kampelių pasaulyje. Josemitė nacionalinis parkas yra Jungtinėse Amerikos valstijose, Kalifornijos valstijoje. Parkas užima apie 3029 kvadratinius kilometrus ir yra žinomas dėl savo nuostabių gamtinių kraštovaizdžių, įskaitant granito uolas, krioklius, didžiulės sekvojas ir įvairialypę florą ir fauną. Parkas buvo įkurtas 1890 metais ir yra vienas iš seniausių bei garsiausių nacionalinių parkų JAV. Josemitė nacionalinis parkas yra turtingas istorija ir kultūra. Prieš jam tampant nacionaliniu parku, šioje teritorijoje tūkstančius metų gyveno Amerikos indėnai. Josemitė nacionalinio parko istorija prasideda tūkstančius metų atgal, kai šią teritoriją apgyvendino įvairios vietinės Amerikos indėnų gentys. Pirmoji europiečių ekspedicija į šią sritį įvyko XIX amžiuje
ir Josemite Valley atrado taip vadinamas Mariposa batalionas 1851 metais. Tūkstantis 1864 metais prezidentas Abrahamas Lincolnas pasirašė Yosemite Grant aktą, perduodamas Yosemite Valley ir Mariposa Grove Kalifornijos valstijai, kaip pirmą kartą istorijoje saugoma gamtos teritorija. 1890 metais Yosemite tapo nacionaliniu parku. Yosemite nacionalinis parkas yra Sierra Nevada kalnų grandinėje ir pasižymi įvairialypę geografiją. Parko aukštis kinta nuo 648 metrų iki daugiau nei 4000 metrų virš jūros lygio. Granito uolos, ledynų išraižyti slėniai, aukštikalnių pievos, upės ir kriokliai sudaro šio parko kraštovaizdį. Va prie krioklio. Čia realiai kaip per lietų stovi. Viskas bėga. Kiti sustriukiam neperšampamo maina. Kas žino šitą, kas nežino, einas pamaikim. Yosemitės nacionaliniame parke egzistuoja keletas skirtingų ekosistemų. Aukštutiniai miškai. Čia auga didžiulės sekvojos, pušys ir eglės. Aukštikalnių pievos. Šiuose pievose yra namai įvairioms laukinių gėlių rūšims ir retoms augalų rūšims. Alpinė zona – teritorijos esančios virš medžių linijos, kur klimatas yra šaltas ir augalija ribota. Čia buvo sūdyti, mes nuplanom druską ir dasim voveriukam švarius. Matom, kad yra daug voverių labai, tai norim pavaišinti jas skaniais riešutukais, nes jos čia matėm lapus, tai graužia. O dabar išsiruošėm pasivaikščioti šiek tiek po taką. Neatsimenu trukmės ilgio, bet gal visai gražus bus. Parke gyvena daugybė gyvūnų rūšių, įskaitant žinduoliai, juodieji lokiai, mulų elniai, kalnų liūtai, kojotai, šakalai. Paukščiai, auksaspalviai ereliai, juodieji sakalai, įvairūs vandens paukščiai. Žuvys,
upėtakiai ir lydekos. Parke yra daugiau nei 1300 km žygių takų. Populiariausi maršrutai apima Mist Trail, kuris veda prie Vernal ir Nevados krioklio, bei žygį iki Half Dome viršūnės. Parkas taip pat pasižymi didelę biologinę įvairovę, turintis įvairių augalų tipų, pradedant aukštikalnių pievomis ir baigiant tankiais miškais. Pasiekėme krioklio apačią, nuo tako pradžios, tai yra 1300 metrų atstumas ir aukštis 120 metrų. Paragausiu dar ir krioklio vandens. Šitas tai tikrai geras. Geras? Be jokių prieskonių, tau čia tikrai patiks. Dabar ir jūs te paragaus krioklio vandens. Nu. Šiaip geras. Josemitės nacionalinis parkas siūlo daug aktyvių pramogų, įskaitant žygius, laipiojimą uolomis, kempingą, slidinėjimą žiemą ir žvejybą. Vernal Fall yra vienas iš garsiausių ir įspūdingiausių krioklių Josemite nacionaliniame parke. Voverių ir kitų laukinių gyvūnų maitinimas gali būti jums pati brangiausia pramoga šitame parke. Mes prieš tai to nežinojome, bet paskui perskaitėme, kad ši pramoga gali jums atsieiti $5000. Šis krioklys yra žinomas dėl savo nuostabių vaizdų ir įspūdingo vandens srauto, ypač pavasarį ir vasaros pradžioje, kai sniegas tirpsta ir upės vanduo stipriai teka.
krioklio aukštis yra apie 97 metrai. Jau matosi šviesa tunelio gale. Ir štai mums pavyko. Tai ir šitas grožis atsiveria visų gražumu. O čia ir Justė jau ateina. Irgi labai džiaugiasi, kad jau pabaiga, užlipom. Aišku, dar reikės nulipti, nes ten slidus labai akmenys. Bet reikia džiaugtis, kad užlipom. Taip sušilau, kad net plaukai šlapi, prakaitas žliaugia. Mist Trail takas yra apie 2,6 km ilgio iki krioklio viršaus, su aukščio padidėjimu apie 300 metrų. Na va, pasigrožėjom. Dabar leisime žemyn. Saugiau buvo lipti aukštyn, bet gal tik fiziškai lengviau bus leistis žemyn. Na va, gerai, kad turim gerus batus, nes čia leidžiantis matėm, kaip vienas nuo pusės šitos olos vos nenusileido ant užpakalio ir dar būtų nunešęs 3 kiniečius. Tai reikia labai atsargiai, bet reikia įvertinti, kad reikia ir gerų batų čia.
Batai geri neslysta, todėl lipti žemyn yra labai paprasta ir lengva. Paskutinė tako dalis iki Vernal Fall viršūnė susideda iš apie 600 granitinių laiptų, kurie gali būti slidūs ir šlapi dėl krioklio purslų, ypač pavasarį ir ankstyvą vasarą. Pavargom. Reikia dabar jėgų. Prieš tai atsigeriau, įveikiau kalną į viršų. Tai reikia atsigerti, kad turėčiau kalną į apačią. Vernal Fall yra viena iš Yosemite nacionalinio parko ikonų, siūlanti nepakartojamus vaizdus ir patirtį kiekvienam lankytojui. Šią vietą privaloma aplankyti tiems, kurie mėgsta žygius gamtoje ir ieško įspūdingų gamtos stebuklų. Sutikom ir 100-kojį. Norėjom kažką pavalgyti, nes visą dieną nieko nevalgėm ir susiradom pravažiuojant pizzeriją, kuri dar dirba. Privažiavom ten degalinę, kaip ir viskas gerai, pas juos taip yra priimta. Ateinam, ten niekas nedirba jau pizzerijos daly, bet yra prikepta va tokių pizzų, padėtos jos šiltai, pasiemi, nueini susimoki degalinėje ir valgai viskas. Super. Atjungkit šviesą. Čia bent šviesą reikia. Šalčiau negu lauko viduj. Biški smirda kažkom, nežinau kom. Dušas pats geriausias, kokią esam turėję. Šiaip tai neblogas. O kambarys irgi neblogas, viskas gerai. Ir vėl prieklio kambarį. Kaip visada.